Taigi, nusileidom prieš kelias valandas į Antalijos oro uostą. Esam Turkijai. Pati sezono pradžia, balandžio mėno. Šilta, 26 laipsniai šilumos, mėgojomės ledais ir einam pasižiūrėsim, ką gali suteikti Turkijos viešbučiai ir kodėl čia žmonės šiaip važiuoja iš tą numeris vienas kelionių kryptį. Pamatėt, kokius malonumus teikia Turkija. Jeigu dar jums to nepakanka, visą laiką galite ateiti pasiimti ledų ir mėgautis jais visą dieną ir būti laimingais.